Ir manau, kad kai jau šitas podcastas bus išėjęs, aš irgi būsiu padarius tą paskutinį trendą. Man jis, nu, fainas, man jis gražus. Man jis darytų įspūdį didesnį, jeigu būtų tikri make-upai. Jeigu žmonės pasidarytų ir tipo, keistusi. Bet kiek valandų darbo tai būtų? Taip, taip, tai čia yra, bet čia žiauriai geras, nu, tipo, make-up yra show keisas. Va, aš irgi tą patį galvojau. Bet ir tu tiesiog pasidarai visokių kad... skirtingų make-upų ir jie perina gražiai ir tu parodai, kiek tu ant savęs gali padaryti, nes aš galvoju, ten panai specialių efektų pasidarė visko. Tipo, fainas dalykas, bet pats fainiausias man buvo, kur panas trolina savo mamą. Taip, man irgi. Kuris tau, Jonai? Kur jaunuoliai geria nepilnamečiai į šotukus? 90 laipsnių kampo žandikauliais visi. Aha, baig tu savo, blembo, Švinius wants to know your location su savo žandikauliu, kad sulygint tiesiog sudėt. Sudėdi ir gali, tipo, kampainį, tipo, pamiršt šitų bičių. Man šiaip flintas labiausiai. Jisai už flintą, paplauk gerai. Flintai. Gerai. Gerai. Kuris iš jų tavo mėgstamiausias? Iš šitų trendų? Taip. Nu tai man visi faini, ką žinau, su to žandikauliu, tai tik tai sam prikolo įmečiau, kad tai tiesiog faktas, parodyt, kas vyksta, bet pavyzdžiui, tas trečias man jisai visai nieko. Tas, kur keičiasi filtrai. Tik toko vaibas, kur tu nieko realiai ten negauni iš to video, pasivaiba kažkas, bet jisai nebūs sumontuotas, gera muzika. Fair enough. Ir dabar užsismailinimui, užsisaldinimui turim tai, kas, ką norėjom parodyt, bet netilpo. Aš nemažai šitų pradėjau, tai gal šitą Joną leidžiu. Mano visus mano rekomendavimus video aš paliksiu kitam podcast'ui. Aha. Nes šitame podcast'e jie atrodytų žiauriai hipokritiškai. Okay. Tai man pradėti, ar Godą tu nori? Vaskyčiam. Aš neprisimenu, ką įdėjau net jau. Gerai, tai aš pradėsiu ir bus viskas aišku. Kas man šiaip labai patinka TikTok'e? Ir bet, nu, čia turbūt ne tik toko dalykas, bet interneto dalykas. Man žiauriai patinka memeable žmonės, kurie yra, turi labai ryškių savybių, kurias gali paversti lengvai memais, ir kurie turi kažkokį balsą, dar kažką, ir kurie daro visokius laivus, tos laivus žmonės išsikarto ir daro memus. Ir man labai patinka. Ir yra dabar toks vienas britas, bootlegger, gal britas, kuris daro, iš kurio daro žmonės bajerį. I can't carry anymore. Tipo, užrašyta, when you woke up at 11 every day, now you have to wake up at 7. Well, fuck the shit. Šitas, o kitas, man daug jokingesnis jo yra, man asmeniškai, yra, kai pas Anę Frank užeina gestapas. Duris išlaužia. Taip. Tai va čia yra mano memeable žmonės, pats iš jų populiariausias turbūt interneto